O dabar keliauju pas kitą pašnekovą, tiesa, dabar jau nuotoliniu būdu ir sveikinuosi su Vytauto didžiojo universiteto politologu, profesoriumi Mindaugu Jurkynu. Labą dieną, profesoriau. Labą dieną. Ir kalbame su jumis apie rinkiminius pažadus. Dabar jau grįžtame į Lietuvą, Lietuvos Seimo rinkimų atnosės ir kalbame apie populistinius kartais pažadus ir kabliukus, ant kurių noriu paklausti jūsų, kaip neužkipti. Ir pirmiausia įdomu jūsų, kaip profesionalaus politologo, profesionalo, ar jūs turite tam tikrus akcentus, atspirties galbūt taškus, į kuriuos kreipiate dėmesį ir sakote, šio politiko kalbom aš nepasitikėsiu, nes jis sako tą ir tą ir tą. Kuo jūs netikite, kaip politikas tą žada? Matote, renkantis kandidatus ar kandidates yra daugybė veiksnių. Politikos moksle galima jų išskirti iš tiesų ne vieną. Dažniausiai žiūrima į, tarkime, valdymų rezultatus, ar jie tenkina ar netenkina. Tada žiūrima į kandidatus, ar tie asmenys turi charizmą, ar atrodo patikimi, ar jų nesieja kokie nors kontroversiški įvykiai, ar nedėlė duo kokie nors blogi atlikti darbai susijęs su teisės sauga. Taip pat yra vertybinės nuostatos, kurios turi atitikti tarp rinkėjų ir sakykime, renkamų žmonių, ar jie laikosi tų pačių, sakykime, tam konservatyvių, liberalių, socialdemokratinių, žaliųjų idėjų. Ir apskritai, kokia yra politinė kultūra besivystanti partijose. Na ir žinoma, paskutinis dalykas, dar kitus aš nepaminėjau dėl laiko stokos, yra rinkiminiai pažadai. Tai yra, ką žada politikai ir politikės, ar jų pažadai atitinka ideologinės nuostatos, ar yra jie realūs, ar tie pažadai yra politikų, sakykime, užimamų pareigų, galimybė juos įgyvendinti ir taip toliau. Tai yra iš tiesų daug dalykų ir tų, sakykime, tokio universalaus recepto ar vienos savybės, dėl ko mes renkamės politikus ar politikės, jau aš atmetu tas simpatijas, antipatijas, istorinės antipatijas ar kitus dalykus, iš tiesų nulėmė daug kas, dėl ko mes renkamės. Ir čia, žinot, tiesiog reikia domėtis, skaityti. Ir kai žmonės domisi, manau, tiesiog žino daugiau ir geriau pasirenka. Pone Jurkinai, mes šiek tiek panalizavom, kas šioje rinkimų kampanijoje šiek tiek mums, kaip žurnalistams, ne tik šioje iš tiesų krenta į akis, pažadas nemokamai. Pažadas nemokama gydymo, švietimo sistema, sveikatos apsaugos sistema, nemokami vaistai ir taip toliau. Ar tai yra realus pažadas? Na, žiūrėkite į valdymo rezultatus, kaip sakiau, ar asmenys, tarkim, ir 75 metų gauna nemokamus kompensuojamus vaistus. Jeigu taip, tai yra nemokama. Tiksliau, už viską reikia sumokėti, tik tai vietoj to, kad mokėtų žmogus atėjęs iš savo kišenės ir savo piniginės, atitinkamai tai kompensuoja valstybė ir surinktų biudžeto pinigų. Na, tai dažniausiai daro kairiosios partijos, kurios sako, jog viešasis gėris, investicijos žmonės, viešojo sektoriaus, valstybiniai, rūpyba, socialinė rūpyba yra ta gerovės valstybė, tarkim, kaip Skandinavijos valstybėse, kitur, kur kairiosios vyriausybės, kaip būtų socialdemokratai, ar na, Lietuvos atveju, sakyčiau, gradininkai, kurie vykdo irgi socialdemokratinę poziciją, politiką, tai tada ateina iš biudžeto tie pinigai, kurie apmoka tam tikras paslaugas. Bet antrai reikia mokėti iš savo kišenės, bet tokiu atveju dešiniai sakytų, reikia sumažinti mokesčius, kad žmogui liktų daugiau pinigų kišenė ir jie galėtų susimokėti iš prekes ir paslaugas. Vadinasi, reikėtų labai kritiškai žiūrėti į politiką, kuri sako nemokami vaistai ir mažesni mokesčiai, nes tai yra du nesuderinami dalykai. Iš esmės taip, nes mažesni mokesčiai, jeigu ekonomika neįsivažiuoja dėl tų mažų mokesčių, čia jau reikia žiūrėti į darbo eigos struktūrą, verslo, mokesčių lygį ir kitą dalyką, kiek dėl tų mažesnių mokesčių, tarkim, padidės vartojimas ar kiti dalykai ir kiek atsiras pinigų biudžete. Arba jeigu yra didesni mokesčiai, ar jie visi nuguls į biudžetą ar padidins jį, iš ko bus galima finansuoti įvairius socialinės rūpybos įsipareigojimus. Bet dažniausiai politikai arba pažada, kad bus daugiau valstybės dėmens ir valstybės rūpesčių ir daugiau na, tų nemokamų dalykų dėl didesnių mokesčių, kaip sakiau, toje pačioje Skandinavijoje, kur mokesčių lygis yra labai didelis, arba tai bus dešinioji politika, kada mokesčių sakoma bus mažiau ir tarsi turėtų žmogui likti pinigų daugiau kišenėje ir pats asmuo turės apsispręsti, ką jisai nori pirkti, turėdamas daugiau pinigų buvo mažesnių mokesčių. Bet taip, na, žadėti tiesmukai, kad bus ir mažesni mokesčiai ir visko daugiau dengiama iš biudžeto, gal iš tiesų yra naivu ir sunkiai suderinama.
Profesoriau, darbo vietų kūrimas, ar tai yra realus pažadas kandidatui į Seimą? Ar Seimo nariai kuria darbo vietas? Nes kai kurie įsipareigoja netgi labai tiksliu skaičiumi, kiek darbo vietų bus sukurta. Iš tiesų, kiekvienas Seimo narys ar nariai gali samdyti pavaduotojus, padėjėjus, tiksliau asistentus. Tai yra tam tikras tiesioginis kelių darbo vietų sukūrimas. Kitaip, aš manau, kad kandidatai kartoja savo politinių partijų, kurias atstovauja pažadus. Tai yra, jeigu jų politinė jėga turės pakankamą svorį parlamente, didelę frakciją, dalyvaus, tarkime, valdančiosios koalicijos vyriausybės veikloje, tai tada dalis tų pažadų gali ir persikelti į vyriausybės programą. Tai aišku, kiekvienas asmuo negali kažko pažadėti, tai nėra jo ar jos valioje, bet veikiant frakcijoje, veikiant apčiuopiamoje partijos išrinktų narių į parlamentą grupėje, tie pažadai iš tiesų gali virsti kolektyvinę vyriausybės politikos dalimi, jeigu dalyvavimo valdžioje. Pone Jurkinai, lokalūs pažadai, ypač jeigu tai yra vienmandatė apygardoje kandidatuojantis politikas, ar tai Seimo nariui leistina? Ar vis dėlto kartais reikėtų suvokti, kad Seimo narys nėra nei meras, nei seniūnas, nei juo labiau koks nors seniūnaitis? Geras klausimas. Tai yra klausimas apie tai, kaip organizuoti rinkimų sistemą. Jeigu jūs paklaustumėte Lietuvoje žmonių, ar jie norėtų, jog būtų panaikintos vienmandatės apygardos, kuriuose kandidatai žada iš tiesų dangiškąją maną, aukso kalnus ir pieno upes su meduolių krantais, tai sakytų ne, nes mes norim žmonės pažinti, mes norim, žinotum, kad čia kandidatai, kai kurie būna čia vietose, užaugę politiškai žmonės ir mes žinom jais pasitikėti ar nepasitikėti. Bet tokiu atveju kiekvienas kandidatas ar kandidatė, ypač veikiant Seime, nori to dėmesio, sakykime, ar finansinių srautų, ar kažkokių projektų įgyvendinimo, pradant bažnyčios stogų, remontų baigiant, nežinau, mokyklos renovaciją ar kitais dalykais, kaip po to galėtų pasakyti savo rinkėjams, va, žiūrėkite, pas mus ten, tarkim, nežinau, kokiam nors Vilkaviškio rajone ar ne, ar kitur pagerėjo, nes aš kaip kandidatas ar kandidatė kažką gero padariau. Bet iš kitos pusės, tai, na, statumas, populiarumas per vietos, sakykime, tokį aspektą ir atstovauja ne visą, tarkime, Lietuvą, ką politikai turėtų daryti, bet atstovauja tam tikrą savo kraštelį. Bet čia yra, jau sakiau, rinkiminės sistemos pasirinkimas. Jeigu turime mažoritarinę, mes turime vienmandatės, jeigu mes turime proporcinę, mes balsuojame už politinių partijų sąrašus ir tada atitinkamai jie gali siūsti žmonės, kurie duomis įvairių, sakykime, rajonų, regionų reikalais. Tai čia pasirinkimo reikalas. Pas mus yra mišri sistema, mes galime balsuoti ir už partijas, ir kitą biuletenį mes atiduodame būtent už savo vietoje esantį kandidatą ar kandidatę. Ir ponia Jurkinai, mano paskutinis klausimas žmogaus teisės, kai kurie politikai gana aštriai pasisako prieš tam tikrus vertybinius dalykus ir netgi sako, kad nepaisytų tarptautinių įsipareigojimų žmogaus teisių teismo sprendimo. Ar tai taip pat yra svarbus signalas, ar vis dėlto taip, tai jau yra Seimo narių prerogatyvoje gerbimas ir paisimas tarptautinių institucijų ir tarptautinių įsipareigojimų? Aš įsivaizduoju labai paprastai, kiekviena valstybė neveikia, žinot, vakume, neveikia tuštumoje, kiekviena valstybė veikia tarp kitų valstybių ir valstybės yra dažnai susisaistę dvišalim arba daugiašalim tarptautiniam sutartim. Dalyvavimas tarptautinės organizacijose kiekvienai valstybei duoda nemažai naudos, nustato taisyklės, kuo vadovaujasi tiek didžiosios galios, tiek mažos valstybės kaip Lietuva ir, na, padeda spręsti problemas, leidžia jaustis saugiau, leidžia numanyti, kad dauguma valstybių laikysis tam tikros organizacijos ir tarptautinės teisės taisyklių. Aišku, būna tarptautinė teisė ir sulaužoma. Prisiminkime Krymo, pavyzdžiui, atvejį, Krymo okupacijos atvejį, kurį įvykdė Rusija. Bet kuriuo atveju tarptautinių susitarimų laikymasis yra tarptautinės teisės dalis ir šokti, žinot, taip, kaip sako liaudė, su dalgiu prieš traukinį, sakyti, kad mes nesilaikysim tų įsipareigojimų, kuriuos mes pasirašėme, kur yra mūsų narystės kažkokios tarptautinės organizacijos dalis, tai iš tiesų yra populistiška, neatsakinga ir tiek, niekas to nedarys, nes niekas neketina siekti, kad Lietuva sulauktų ar sankcijų, ar netgi išstotų iš kažkokios tarptautinės organizacijos. Na,
Lietuva net ir bloguoju pavyzdžiui nėra Jungtinės Amerikos valstijos, kurios gali pasitraukti iš Paryžiaus klimato kaitos tarimo, ar iš UNESCO organizacijos, ar iš kitų tarptautinių įsipareigojimų. Tai mums mažoms valstybėms tarptautinės organizacijos yra vienas iš saugumo užtikrinimo būdų ir šokti prieš tuos principus, kurie mums padeda jausti saugiau ir geriau, iš tiesų yra populistiškai neatsakinga ir netgi nerealu, manau, įgyvendinti. Dėkui Jums. Vytauto Didžiojo universiteto politologas profesorius Mindaugas Jurkynas buvo su mumis ir jo patarimai ir įspėjimai rinkėjams, kaip rinktis atsakingai, už ką balsuoti ir neužkipti ant populistinio kabliuko. Po trumpos pertraukėlės mes kalbėsime apie tai, kad ši savaitė per LRT bus krepšinio savaitė. Kodėl? Papasakos mano kolega Rytis Kazlauskas, bet dabar trumpa pertraukėlė.